Thank you.
Partnership!
jūs eikite į priekį. Mintis! Mintis! Viens, viens! Kas nematė? Pamatys! Kas jau žino? Pasakys! Kad mintiečių čia būrys! Mintis! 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 Mes užminti visada, nes mintis mums kaip mama. Mintis! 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 Paklausos profesijos skamba gerai. Daugiau kaip 100 profesijų gerai. Let's go!
Thank you.
Septyni rūtų lapukai, devyni jauni svetukai, visos devynis išleido, kol savo jauno sulaukiu. Berničių surišo žirgus prie tvorus, žirgai tvorelę išlenkė, įleido tarnus į daržą, tarnai rūtė. You.